Evangelija pagal Joną, 13 skyrius nuo 1 iki 17 eilutės. Prieš Paschos šventę Jėzus, žinodamas, kad atėjo jo valanda iš šio pasaulio keliauti pas tėvą ir mylėdamas savuosius pasaulyje, parodė jiems savo meilę iki galo. Vakarienės metu, kai velnės jau buvo įkvėpęs Simono sūnaus Judo Iskarijoto širdin sumanimą išduoti jį, žinodamas, kad tėvas visą atidavėsi jo rankas ir kad jis išėjo iš Dievo ir eina pas Dievą, Jėzus pakilo nuo stalo, nusivilko viršutinius drabužius ir persijuosė rankšluosčiu. Po to įpylė vandens į praustuvą ir ėmė plauti mokiniams kojas bei šluostyti rankšluosčiu, kuriuo buvo persijuosęs. Taip jis priejo prie Simono Petro. Šis jam tarė: Viešpatė, nejaugi tu plausi man kojas? Jėzus jam atsakė: Tu dabar nesupranti, ką aš darau, bet vėliau suprasi. Petras atsiliepė: Tu neplausi man kojų per amžius. Jėzus jam atsakė: Jei nenuplausiu tavęs, neturėsi dalies su manimi. Tada Simonas Petras sušuko: Viešpatė, ne tik mano kojas, bet ir rankas ir galvą. Jėzus jam atsakė: Kas nuplautas, tam reikia tik kojas nusiplauti, nes jis visas švarus. Ir jūs esate švarus, bet ne visi. Nes jis žinojo, kas jį išduos, ir todėl sakė: Jūs ne visi švarus. Nuplovęs jų kojas, jis užsivilko drabužius ir atsisėdęs paklausė: Ar supratote, ką jums padariau? Jūs vadinate mane mokytoju ir viešpačiu. Ir gerai sakote, nes tas aš esu. Jei tad aš, viešpats ir mokytojas, nuploviau jums kojas, tai ir jūs turite vieni kitiems kojas plauti. Aš jums daviau pavyzdį, kad jūs darytumėte, kaip aš jums dariau. Iš tiesų sakau jums, tarnas nedidesnis už savo šeimininką ir pasiuntinys nedidesnis už savo siuntėją. Jeigu tai suprantate, palaiminti esate taip elgdamiesi. Tai buvo Dievo žodis. Amen. Pasimelskime trumpai. Dangiškasis Tėve, mes prašome tavo malonės, kad skaitant tavo žodį, tavo dieviškas pamokymas ateitų į mūsų širdis ir gyvenimus. Ir ne tik, kad mes kažką išmoktume, bet kad tavo žodis keistų mus, transformuotų mus, darytų poveikį mums, kad mes neliktume tokie, kokie esam. Kad iš šio susirinkimo, po šių pamaldų mes išeitumėm kiti žmonės, labiau paliesti tavo žodžio, paliesti tavo meilės, apiplauti tavo švento apiplovimo. Tik tu vienas tai gali padaryti, tad darbuokis mūsų širdyse per šventąją dvasę, to prašome. Kristaus vardu. Amen. Prisėskim visi. Šiandien yra didysis sekmadienis. Sekmadienis prieš Velykas. Tai yra Kristaus įžengimo į Jeruzalę šventę. Ir Jėzus iškilmingai įžengė į Jeruzalę. Žinom, palmių sekmadienį, mūsų kultūrai verbų sekmadienį. Ir Kristus įžengė, tai tas savotiškas manifestas. Jėzus sako: Aš esu karalius. Jis įžengė kaip karalius į Jeruzalę, į karalių miestą, į Dievo tautos sostinę, vietą, kur yra karališki rūmai, vietą, kur yra šventykla. Ir jisai įžengė į Jeruzalę. Ir tai yra atviras manifestas, atviras ženklas, nes visa visuomenė yra sujaudinta. Kažkas tokio įspūdingo ir svarbaus įvyksta Jeruzalėje. Tai neįprastas reiškinys. Jis sudrebina kiekvieną prašioką, religiniai veikėja, Romos vietininkus ir karius, nes jie galvoja, kas čia vyksta, reikia išsiaiškinti, ar nėra sukilimo ir maišto praiškų. Visi žmonės kalbėjo apie tai, kas čia vyksta. Jėzus įžengė į Jeruzalę. Karalius ateina. Įdomu tai, kad Jėzus kitoks karalius nei visi kiti. Žemė nematė tokių karalių kaip jis. Jis neįprastas. Ir visi ateinančios savaitės įvykiai tai parodys. Žiūrėkit, karalius, kurio tarnai šią savaitę bus, iš jo besišaipantis romėnų kariai, ir jį muš. Tokie jo tarnai, to karaliaus. Tai besityčiojantis tautos vyresnėje ir elitas,
kuris jam kurps įvairius iš piršto laužtus kaltinimus, kad tik tai jį pražudytų. Jo triumfo kelias tai ūbaujanti ir besispjaudanti minė, kuri lydi į egzekucijos vietą. Jo karūna ir škiečių vainikas, jo sostas kryžius. Ir štai palmių sekmadienis tai simbolizuoja. Mes dar nežinom, dar žmonės nežinojo, kas tai yra, jie džiaugiasi, bet Jėzus žinojo, į ką eina. Dėl to Jėzus pravirko eidamas į Jeruzalę, dėl to Jėzus giliai jaudinasi, nes žinojo, koks finalas jo laukia. Jis dėl to atėjo. Tai lemianti valanda, tai žmonijos atpirkimo valanda, tai Kristaus tikrojo karaliaus, tikrojo pažado sūnaus ateimo ir jo misijos išpildymo laikas. Tačiau žiūrėkit, paskutinė Kristaus savaitė pasižymė ne tik tai tuo išoriniu manifestu, kuris skirtas visiems žmonėms. Girdėkit, matykit, su trenksmu įeina Jėzus. Kitoks karalius, ant asilaičio, ne ant žirgo, be pretenzijos, bet vaikų balsų ir šūksnių lydimas. Bet jisai buvo ir kitų veiksmų tą savaitę pažymima. Paslėptų nuo minios. Kažkoje privačioje aplinkoje su mokiniais, tik su mokiniais, intimioje aplinkoje, kur nebuvo svetimų žmonių, kur nebuvo minios, apie ką visuomenė negirdėjo. Išgirdo tik tuomet, kai mokiniai pradėjo atviromis lūpomis, jau po prisikėlimo ženkliai vėliau, po sekminių pradėjo atviromis lūpomis kalbėti tai, ką Jėzus kalbėjo slapta. Žiūrėkim, Jono evangelijos nuo 13 skyrius iki Jėzus nukryžiavimo, tai yra daugybė pamokymų, kurios Jėzus sako tapusinę savaitę. Būdamas su mokiniais. Mums labai sunku sudėlioti chronologiją, kada tai vyko. Ten mokslininkai laužo galvas, kaip čia, kada čia Jėzus susakė tiek daug dalykų. Bet žengęs į Jeruzalę, Jėzus jau, jis nori pasakyti kažką, jis nori pasakyti savo, ne tai, kad slaptą, bet tą intimę žinią mokiniams, pasakyti tai, kas svarbiausia. Aš jau išeinu viskas. Aš perduodu estafetę, manęs nebebus. Kitą savaitę manęs nebebus viskas. Šios savaitės pabaigoj aš jau viskas. Būsiu atlikęs misiją. Dėl to turiu pasakyti, kas svarbiausia, kas esmė, kas reikšmingiausia. Tik Jėzus daug pamokymų išsako. Jėzus įsteigė komuniją. Ir kaip skaitėme 13 skyriaus pradžioj, Jėzus plauna mokiniams kojas. Apie tai ir pakalbėsiu. Taigi tai privatus Kristaus palikimas mokiniams ir bažnyčiai. Mokiniams pirmiausia apaštalams, kurie buvo su juo, o paskui visai bažnyčiai. Šiandien tai priklauso ir kiekvienam iš mūsų. Taigi, artėjantį paską ir tokie didingi įvykiai. Praleidau vieną skaidrę, dabar jau kitą jungsiu jau. Taigi, Jėzus plauna mokiniams kojas. Vakarienės metu antroji lūtė sako, žinodamas, kad Tėvas, trečia eilutė, visą atidavęs jo rankas, kad jis išėjo iš Dievo ir eina pas Dievą, Jėzus pakyla nuo stalo, nusivelka viršutinius drabužius ir persijuosęs rankšluosčiu įsipila vandens į praustuvą ir ima plauti mokiniams kojas, tai šluosyti rankšluosčiu, kurio buvo persijuosęs. Labai keistas, labai neįprastas Jėzaus veiksmas, toks šiek tiek trikdantis. Ką jis čia daro? Iš vienos pusės mes net nežinom, kurią čia dieną vyksta. Mes galvojam, kad tai gal ketvirtadienį, kai komunija buvo įsteigta, bet mokslininkai nesutarė dėl šito klausimo. Kojų plovimas yra simbolinis veiksmas. Jis pats neplauna nieko. Pats Jėzus paskui paaiškina, kad pats kojų plovimas nedaro jokio veiksmo. Kaip krikštas nepakeičia žmogaus gyvenimo, bet tikėjimas perkeičia. Ir kojų plovimas tai yra metafora, įvaizdis, simbolis, kaip mes turėtumėm kaip krikščionis tarnauti. Jėzus savo šituo veiksmu kojų plovimu kalba apie krikščioniškos tarnystės prigimtį. Jis kalba apie krikščioniškos meilės tarnavimą. Kokia turi būti tos krikščioniškos meilės tarnavimo forma, būdas, išraiška, motivacija. Tais laikais žmonės tai praktikuodavo. Mums tai yra netikėtinas reikalas. Mūsų kultūros žmonėms tai sunkiai suvokiamas dalykas, ypatingai šiauriečiam. Labai išsivizduokim žiemą, kas atėjo, sako, nuplausiu tau kojas. Tai tau reikės, tam, kad išsimontuotum tas kojas iš visų apdarų ir dalykų, praeis pusę valandos,
Ir paskui, kol susimontuosi viską, susimausi visas koinės, getras ir visus daiktus ant viršaus. Bet tuo metiniai kultūrai tai buvo ganėtinai įprastas reikalas. Žmonės gyveno pakankamai dulkėtose, sausose, šiltose vietose. Geriausia atveju jie avėdavo sandalus, atvirus sandalus. Geriausia atveju. Rūbus dėvėdavo, žydų kultūrai žmonės dėvėdavo, aišku, ilgas tunikas, ilgus rūbus. Jokiam vyrui nevalia būdavo turėti šortų, trumpos tunikos ar kažko, nes tai buvo didelė negarbė. To dėvėdavo ilgus rūbus. Tad kojų plovimas toks pakankamai intimus dalykas, tai ko nesimato visuomenį, kojų nesimatydavo žmonėms. Jos būdavo uždengtos rūbais. Ir tada kojų plovimas toks buvo pakankamai intimus dalykas. Grįžti namo, keliavęs, dirbęs ar kažką veikęs, jeigu turėjai sandalus, pavyzdžiui, ar kažkas tai šlepetės, reikėdavo nuplauti kojas, nes jos būdavo prakaituotos, apėjusios dulkiam. Kadangi daug akmenų, tu galėdavai greit susižeisti. Prisiminkim, nebūdavo jokių medicinių ten priemonių, tai susižeidimai yra pavojus visokiam infekcijam atsirasti. Taigi kojų plovimas buvo svarbus dalykas tam, kad tu gyvas sveikas išliktum šiaip gyvenime, bet pats darbas buvo pakankamai nemalonus, labai nemalonus darbas, žeminantis darbas, purvinas darbas ir niekas nenorėdavo tokio darbo daryti. Žinot, kojas purvinas, prakaituotas, turi kvapą, visokie gribeliai, infekcijos, kitokie dalykai, taigi tai nėra labai malonus dalykas. Namuose paprastai šeimininkas niekad neplaudavo svečiam kojų, plaudavo tarnai. Dažniausiai plaudavo, skaičiau tokį dalyką, kad žydų kultūrai, jeigu žmonės turėdavo žydai, jeigu turėdavo tarnų, tai žydams tarnams neduodavo tokios užduoties, būdavo ne žydų tautybės žmonės, kurie plaudavo kojas svečiam. Tai būdavo toksai žemas, niekinantis, žemiausios kvalifikacijos, purvinas darbas, kurį darydavo jau ten patys žemiausi žmonės. Ir štai Jėzus tą svarbiausią savaitę, finišo tiesė, kai jisai turi iškeliauti, paukoti save ant kryžiaus už žmonės. Jis ateina, nusirengia rūbus, kaip tas prasčiausiai apmokamas, mažiausiai garbingas žmogus šeimoje, tarnas šeimoje. Jisai, sako, aš plausiu kojas. Jis pasiruošė kojų plovimui. Ir visus ištinka šokas. Pirmiausia, tuos, kurie buvo mokiniai, jiems ištinka šokas. Ir kaip čia dabar, kaip čia per nesusipratimas įvyksta. Geriausiai tai vaizduoja Simonas Petras, jo reakcija, žiūrėkit, šeštoje lūtėje. Taip jis prieina prie Simono Petro, šis jam sako, viešpatė, nejaugi tu plausi man kojas. Jėzus jam atsakė, tu dabar nesupranti, ką aš darau, bet vėliau suprasi. Petras atsiliepė, tu neplausi man kojų per amžius. Kas čia per dalykai dedasi? Tu viešpats, tu mokytojas, tu rabinas, kuris mus mokė, tu lyderis, tu mesijas ir dabar tu plausi man kojas. Visiškai išmeta saugiklius, kaip tai įmanoma. Tu niekad neplausi man kojų. Čia išmėginimas, aš supratau, ir čia išmėginimas, Jėzau, niekada tu man neplausi kojų, aš žinau, kas tu esi. Aš galbūt tau turėčiau plaut kojas. Nenorėčiau, aišku, tą dalyko daryti, bet va, čia vergų darbas, tarnų darbas, bet ne tavo viešpatie. Tačiau Jėzus nori pertikti pamokais, nori kažką padaryti ir įtikina Petrą, kad Petras visgi turi būti apiplautas. Ir žiūrėkime, paskaitykime toliau. Jėzus jam atsakė, jei nenuplausiu tavęs, neturėsi dalies su manimi. Tu nebebūsi mano komandoj. Tu nebebūsi mano paštalas, jeigu aš tau kojų nenuplausiu. Tu nebebūsi tame artimame rate, kas vadinama Jėzus mokiniai, jo paštalai. Simonas Petras jam sako, 8-9 eilutė, viešpatie, ne tik mano kojas, bet ir rankas ir galva. Kaip simoniškai skamba, kaip Petras atsiskleidžia. Ne, niekada neplausi. Jėzus pasako, bet jeigu neplausi, viskas, tada tu išeini iš komandas. Jau tada viską plauk. Tada aš jau einu, tada plauk mane visą mazgokį. Ir taip toliau. Taigi, Jėzus įtikina Petrą ir Petras leidžiasi, kad būtų nupraustas. Jėzus sako, nereikia viso čia plaut,
dėl žodžių jūs esat švarus, reikia kojas apmazgot, kad jos būtų apvalytos. Taigi Jėzus įtikina, Jėzus perteikia pamoką, kokia yra krikščioniškos tarnystės prigimtis, kokia turi būti mūsų širdis, jeigu mes laikome save krikščioniškais tarnautais, tarnais, kokia turi būti mūsų krikščioniškos tarnystės, koks turi būti mūsų krikščioniškos tarnystės DNR, tas genetinis kodas, kuriuo mes vadovavimsi, kas turi skleistis mūsų tarnystė, kai mes tarnaujame. Bet padarykime trumpą pauzę, nes šitame tekste labai, labai įdomu, kad Biblija taip labai tikroviškai, autentiškai pasakoja realybę. Realybė nėra vienalypė, realybė nupasakota Evangelijoje nėra tokia plokščia. Čia yra neįtikėtinas Jėzus pasišventimas, Jėzus mokinių reakcija ir yra Judas Iskarijotas. Vienas iš 12 apaštalų, vienas iš tų, kuris buvo Jėzus pašauktas būti jo apaštalu. Judas, kuris išduos Jėzų, už pinigus jį išduos ir atves ketvirtadienį vakarą prieš Jėzus nukryžiavimą, atves kareivius į saugią slaptą vietą, kur nėra minios, kur nieks nematys, kur minios nepasipriešins kareivių būriui ir Jėzus bus sučiuptas slapta tamsoj. Taigi mes kartais bažnyčioj mažai kalbam apie Judą Iskarijotą, bet jis yra šitoj istorijoje, jis yra šventoj istorijoje. Gražiame pasakojime apie Kristų kaip atpirkėją yra ta kažkokia tai juoda linija, kažkokia tai mums šiek tiek nerima kelianti idėja, kuri šiek tiek mes, kaip čia dabar yra, ką tai reiškia, ką čia Jėzus nesuprato. Ne, Jėzus suprato, kad jis nežino, Jėzus žinojo, tai kodėl jis leido, va todėl ir leido. Kad kažkokiu būdu ta istorija Judo vaidmuo būtų pamokymas mums taip pat. Judo istorijos arba jo vaidmens svarba yra visai bažnyčiai ir mums, kiekvienam iš mūsų. Jei kad jiems skiriama nemažai dėmesio šitam pasakom, jeigu skaitytumėm visą 13 skyrių, mes matom, kiek daug aprašyta apie Judą. Aš dabar neskirsiu tam laiko ir neskaitysiu to teksto. Antra eilutė, 10, 18, 21 ir taip toliau. Judas yra vienas iš 12. Judas yra Jėzaus pašauktas apaštalas. Buvo daugybė mokinių, šimtai mokinių, kurie sekė paskui Jėzų, bet Jėzus išsirinko Judą. Iš daugelio iš jų išsirinko, kad jis būtų arčiausiai viešpaties. Judai parodoma meilė. Čia parodoma Dievo meilė. Dievas myli Judą. Judai Jėzus plauna kojas. Štai kaip Dievas myli žmogų. Dievas myli savo išdaviką. Dievas myli Judą. Jėzus plauna jam kojas, žinodamas, ką jis darys. Apiplauna jį, tarnauja jam su meilė. Pakęsdamas visus jo silpnumus, visus jo širdies polinkius, aistras, nesuvaržytas, nesugaudytas, nepašvestas, nenukryžiuotas. Jėzus tarnauja. Mes matome toliau, Judas dalyvauja komunijai, kaip pirmą kartą Kristus įsteigė viešpaties vakarienę, kai jis paima duoną, dalina mokiniams, kai jis paima taurę, dalina mokiniams. Judas yra toj vietoj. Jeigu skaitysim toliau, 26, 8 eilutė sako, ir pamirkęs duoną, jis duoda Judui Iskarijotui Simono sūnui. Jis paduoda, Jėzus davė duonos gabalą Judui. Jėzus tarnauja Judui. Gerai pastebėta, kad kartais mes Judą Iskarijotą vaizduojamės dviem tokiais klaidingais būdais. Vienu atveju sekuliarioji galbūt visuomenė, arba visuomenė tokia antikrikščioniška, kuri nusiteikusi skeptiškai krikščionybės atžvilgių. Dažnai Judą vaizduoja kaip kažkokį ypatingą, kaip drąsų maištininką, tokį revoliucionierių, naujų idėjų šalininką ir taip toliau. Tradiciškai bažnyčioje mes jį vaizduojam kaip velnę, kaip demoną. Net jeigu, pavyzdžiui, kažkur mene vaizduojam Judą, tai tu jau pasižiūrėjęs matai, kad Judas.
Tiesiog pasigal, kaip Jėzus tokį galėjo išsirinkti. Toks, žinot, lietuviškai mes sakome, judošis, gal čia nuo to ir yra. Bet tu pasižiūriškas pradėjai, judas, va, čia tai judas, nes jisai, va, ir galvom, kad jis kažkoks velnio apsėstas žmogus. Ir tai klaida, abu vaizdavimai yra klaidingi. Vaizdavimas, kad jis kažkoks ypatingas, wow, kažkoks naujų idėjų šalininkas ir atstovas, filosofas, savo laikų Nyčia. Arba sakom, kad jisai velnio apsėstas kažkoks tai žmogienas. Evangelija mums parodo jį kaip, vieną iš mūsų. Jis toks pat kaip tu. Ir tu toks pat kaip jis. Judas buvo žmogus. Toks pat kaip mes. Judas nesiskyrė, nieko nesiskyrė nuo mūsų. Ir mes nieko nesiskiriam nuo jo. Todėl yra teisingai išmokti Judo pamoką. Judas buvo, jis buvo paštalas, vaikščiojo su Jėzum, darė stebuklus, skelbė evangeliją. Bet paskui paaiškėja, paskui gale paaiškėja, kad jisai iš principo savo širdį nebuvo su Jėzumi. Savo širdį jisai nebuvo Jėzus bendruomenėje. Jis buvo su juo, jisai visą laiką buvo teisingai vietoj. Jis buvo su teisingai žmonėm. Jo mokytas buvo geriausias pasaulyje galimas mokytojas. Jo pamokslininkas, kurio pamokslus klausydavo, buvo geriausias pasaulyje pamokslininkas. Jo namų grupelės vadovas buvo pats geriausias. Alfa kursų vedantysis buvo pats geriausias. Geriausias mentorius, kurį jis galėjo sutikti. Jis klausė žodį, Jėzaus pamokymą. Jis klausydavo Jėzaus mokymo paaiškinimus, interpretaciją, ką tai reiškia ir kaip tai turi būti aplikuota, pritaikyta žmonių gyvenime. Jo kojas buvo nuplautas. Jis gavo duonos gabalą. Nes dalyvavo komunijoje. Bet 30 eilutė labai stipriai skamba. Jeigu reikėtų pamedituoti daugiau. Taigi paėmęs duonos kasnį, anas to jau išėjo. Buvo naktis. Neįtikėtina. Šiek tiek rūsti tikrovė, realybė. Judas pasirinko tamsą naktį. Jis leido piktajam įeiti į širdį ir daryti savo darbą. Evangelijai, kurią jis girdėjo, Jėzui, kuris buvo šalia, jis netvėrė savo širdies, kad būtent Jėzaus žodis, Evangelijos žodis, perkeistų jo širdį, perkeistų širdies nuostatas. Jis koks buvo, toks ir liko. Koks buvo, kai buvo pašauktas ir praleidęs su Jėzumi ilgą laiką, jis liko toks, koks buvo. Atėjo testas ir jisai neišlaikė testo. Tai įspėjimas mums, broliai seserys, kad mes galim būti geriausiai komandai, galim būti labai sėkmingi tarnautojai, galim būti krikščionybės skelbėjai ir pakankamai sėkmingi, bet taip ir likti giliai nepaliesti Kristaus ir neperkeisti jo žinios. Gali būti taip, kad mes skelbėm kitiems žinę, esame matomi su Jėzumi ir jo pasiekėjais, bet taip ir neleidom, kad Evangelija perkeistų mūsų širdį, esminius dalykus, esminius mūsų gyvenimo siekius, troškimus, kad Evangelija mestų iššūkį mūsų širdies stabams. Neleidžiame ir mes liekame tokie, kokie esame, kokie buvome. Taigi, tai pirmas pamokymas, kad mes turim žiūrėti savęs ir sakyti, ei, aš negaliu būti paviršutiniškas. Paviršutiniškumas yra pavojingas mums. Mes negalim būti paviršutiniški. Čia yra didelis pavojus, kai esam bažnyčiai, kai esam krikščioniškoje šeimoje, kai esam krikščionybėje, kad viskas mums tampa kaip ir žinoma, kaip ir įprasta. Ir mes tampam paviršutiniški. Nebegalvom, kad tai svarbu. O, kvietimas atgailauti, jo, čia visą ką kviečia atgailauti. Čia įprasta kviesti atgailauti. Čia šlovinti Dievą, gyventi jo šloviai, viskas žinoma. Jo, bet jeigu tai netampa kūnu, jeigu netampa tai gyvenimo realybė, tai atsisuka prieš mus vieną dieną. 17 eilutė, jie sako, jeigu tai suprantate, palaiminti esate taip elgdamiesi, teisingas dalykas, supratau ir tada elgiuosi taip, supratau ir gyvenu taip. Ne tik, kad, žinau, man žinoma ir
tebūnie, tebūna taip, kaip buvę. Antras dalykas, kas, ką galima iš to dalyko pasimokyti, tai kad kai klausom kitų žmonių, kai matom kitų žmonės, kai mes girdim kažkokius krikščioniškus mokytojus, turim būti budrus, ar jie iš tikrųjų yra mums tinkami mokytojai, ar jie, mes turim būti dėmesingi, atidus, nes gali būti, kad jie labai sėkmingai daro tarnavimą. Atrodyti labai sėkmingi žmonės, bet gali būti, kad jie viduje, iš esmės, širdy savo yra neperkeisti ir netransformuoti Kristaus. Taigi, apie tai įspėja visas šventas raštas, apie tai kalba nuostės labai, labai daug kartų. Dėl to, Judo pamoka, mes turim išmokti Judo pamoką. Turim išmokti, tai įspėjimas mums, kad mūsų gyvenime, kaip Evangelijoje, yra ta juodoji linija, kuri kaip įspėjimas skamba. Hei, net tarp išrinktųjų apaštalų buvo vienas, kuris leido piktajam daryti savo darbą jo širdy. Kas aš toks? Kas tu toks? Kad mes sakytume, ma, su manim viskas gerai. Mes pasitikim Kristumi, kad jis mus išsaugos. Bet tas pasitikėjimas mumis įgimdo uolumą. Išreikšti meilę Jėzui, aktyviai ieškoti jo, būti su juo, gyventi ir tarnauti jam. Taigi, žiūrėkim toliau. Jėzus nuplauna mokiniam kojas ir tada 12 eilutė sako, visiems mokiniam, visiems 12 mokinių, Judui skaitant, Simonui, Petrui ir visiems apaštalams. Ir sako, nuplovęs jų kojas 12 eilutė, jis išsivilko drabužius ir sugrįžęs prie stalo paklausė, ar suprantate, ką padariau? Jūs vadinate mane mokytoju ir viešpačiu ir gerai sakote, nes aš tas esu. Ir aš viešpats ir mokytas nuplovė jums kojas, tai ir jūs turite vieni kitiems kojas plauti. Aš jums daviau pavyzdį, kad jūs darytumėte, kaip aš jums dariau. Iš tiesų sakau jums, tarnas nedidesnis už savo šeimininką ir pasiuntinys nedidesnis už savo siuntėją. Jeigu tai suprantate, palaiminti esate, taip elgdamiesi. Taigi žiūrėkit, Jėzus sako, ar pagavot, ką padariau? Ar pagaunat mintį, kas už to slypi? Ar suprantat, kas yra krikščioniškoji tarnystė? Tai ne paslaugų suteikimas, tai santykis su žmogumi. Kaip jūsų akise atrodo krikščionis tarnautojas, krikščionis lyderis? Kokia yra jo motyvacija, kodėl jis daro tai, ką daro? Ko jis siekia savo veiksmu ir veiksmais, savo tarnavimu, patarnavimu, savo kažką tarnystę? Jis sako, kojų plovimas parodo krikščioniško tarnavimo prigimtį. Krikščioniškai tarnauti, kojas plauti, tai yra nusižeminimas. Tai yra meilė kito žmogaus atžvilgiu. Tai yra intimus ir jautrus santykis su kitu žmogum. Tarnavimas tai intimus ryšys su žmogumi, nes jisai apnuogina tai, kas yra apie dulkėmis, prakaitų, nešvarą, infekcijomis, sužeidimais ir kitais dalykais. Paliesti tai, valyti ir nuplauti. Tai prisilietimas, krikščioniška tarnystė, tai prisilietimas prie kažko, kas labai jautru, kas nėra vieša, kas slepia mano kitų, kas atskleidžia mūsų pažeidžiamumą, kas yra labai intimu mums patiems. Jėzus mums sako, o aš taip artėjau prie jūsų. Aš taip atėjau prie jūsų. Prie kiekvieno iš jūsų. Žiūrėkim, kai susipažįstam su žmogum, aš dvejoju, kad jūs susipažinę su žmogumi, pasižiūrite jo kojas. Nu, nusimak kojas dar, batus nusimak, pasižiūrėsiu, kaip tu atrodai. Aš tai mes nežiūrim niekad žmogui kojas. Tai žiūrim į veidą, kažką, kažkokį tai dalyką, kaip ten visą kūno atrodo dalykai, paprastai nežiūrim žmogaus kojas. Ilgainiui galbūt, jeigu mes ten turim bičiulystę, draugystę, ir tada tas apnuogina tuos visus dalykus, kas yra mūsų tokie intimus
intimės kūno vietose. Ne? Taigi niekas susipažinęs su kitu neatskleidžia savo purvo, dulkių, prakito, infekcijo ir žaizdų. Visa tai paprastai mes kruopščiai slepiam nuo kitų žmonių, kad niekas nematytų, niekas nejaustų, niekas nepatirtų diskomforto, kurį mes patiriam, kai žiūrim į savo pažeidžiamumą. Ir mes čia suprantam, aš viliuosi, kad suprantam, jog Jėzus čia nekalba apie higieną, apie rankų plovimą prieš pandeminį ir po pandeminį, kad reikia plauti rankas, metodikas ir kitus dalykus. Čia nekalba apie paprastą higieną, nors kartais bažnyčiai ir taip apie tai reikėtų pakalbėti, ne? Ypatingai namų grupelėse, kai kartais, kaip pasakyti, kaip čia dabar darom, kaip iškiai kvapas toksai, kad nu, ten išsirūkysim tuoj. Tai kartais reikia ir apie tai pakalbėti, bet čia Jėzus ne apie tai šneka. Jėzus nori pasiekti žmogaus širdį. Jėzus nori pasiekti tavo širdį. Jėzus nori pasiekti tavo sąžinę, tavo mintis, tavo širdies svarstymus, matymus, puikybę, baimę, visus kitus dalykus, nuostatas, nuoskaudas, visą tą pasaulį, kuriame tu esi. Ir kai Jėzus sako, aš plaunu tau kojas, taigi simbolinis veiksmas, sako, aš tave pažįstu, žmogau, aš pažįstu tavo kojas. Tau nuo manęs nereikia slėpti savo kojų. Aš žinau tavo purvą, aš žinau tavo prakitą, aš žinau tavo žaizdas, aš žinau tavo infekcijas, aš žinau tavo istoriją, aš pažįstu tave. Nepaisant tavo purvo, nepaisant dulkių, nepaisant prakito kvapo, nebaisant žaizdų ir infekcijų, aš myliu tave. Aš tarnauju tau, aš jautrus tau, aš plaunu tavo kojas, aš esu tavo tarnas. Ar pagavot, ką aš padariau, Jėzus klausė? Ne fasadą, ne gražiąją pusę, ne įvaizdį, kurį mes taip puoselėjom prieš kitus žmonės, prieš bažnyčią, prieš visuomenę. Bet Jėzus ateina ir nori paliesti tikrai tave, tą tave, koks tu esi iš tikrųjų. Ir tu galvoji, viešpatieu, mes nebeturim žodžių. Už ką, kodėl? Aš esu to nevertas. Aš nesu vertas, kad tu tai padarytum, kad tu plautum man kojas. Kad tu ateitum į tą mano širdį ir sakytum, aš noriu ją apmazgoti tavo širdį, aš noriu nuplauti, aš noriu tai pagydyti. Ir jie sako, taip, tu nesi vertas. O aš tai darau dėl to, kad aš esu toks. Dėl to, kad aš taip nusprendžiau. Dėl to, kad aš tave myliu. Ar kada nors apsvarsite, kokia didžia meilė Dievas mus myli? Kokia pasiaukojančia meilė jis mus apdovanojo? Jeigu mes tai supratom, jeigu mes tai patyrėm, tą Kristaus įžengimą į tą mūsų intymų į pasaulį, kuris ateina į tą mano menkai į pasaulį, ten, kur aš nuodėmingas, piktas žmogelis, susirietęs, piktas ant viso pasaulio esu. Jis ateina ir tarnauja man. Nepriekaištauja, nemoralizuoja, bet mazgoja mane. Tai veda mus į sudužimą. Tokį, kai mes sutrinkame ir tai veda mus tokį gilų gyvenimo pokytį. Palauk, kažkas mane tokį, va tą, tokį myli. Aš esu nepelnytai mylimas. Nepelnytai. Nes jeigu kažkas pamatė mane, tokį, toj vietoj, jisai sakys, aš nekenčiu tavęs. Nes mes patys savęs nekenčiam. Kai pamatom save tokį. Prakaituotą, purviną, sąžiniai, mintyse, motyvuose. Bet jisai mus priėmė, jis mums atleido. Kiek daug atleido, kiek daug nuplovė. Dievo meilės tarnavimas mus keičia, kai jis paliečia mus. Kai mes sakom, viešpatie Jėzau, nuplauk mane. Viešpatie Jėzau, štai mano širdis, štai mano sąžinė, štai mano gyvenimas, valyk mane. Ar ne per aukštai iškeltas krikščioniško tarnavimo standartas, broliai sesės?
Neįtikėtina. Jėzus tokiu būdu tarnauja. Ar pagavot, kas yra tarnystė, Jėzus sako. Bažnyčia, kurią Jėzus kūrė, ta bendruomenė, tai yra tų sudužusių žmonių bendruomenė, jo sumanimų, tų žmonių, kuriem nuplautos kojos yra. Kurie kažkada išgyveno, kad Jėzus atėjo jų gyvenimą ir jiems nuplovė kojas. Ir kai tau nuplauna kojas, kai tau ateina į tavo intimų į gyvenimą, į tą širdį tavo, į sąžinę tavo, ir kalba ir myli tave, parodo, apšviečia koks tu esi, bet myli ir priima, plauna tave ir mazgoja. Tau nebėra poreikio laikytis įvaizdžio. Tau nebereikia dėtis visokių kaukių, kovo dėl įvaizdžio, dėl to, kas ką pasakė, kas ką pagalvojo apie tave, nes tu pradėjai jausti saugus. Nes Jėzus mane priėmė, jisai mane myli. Taip žmonės gali pasipikti, nes aš pats piktinosi ir piktindavausi, kai pažiūrėdavau į save, kai pamatydavau save. Kartais mes pamatom save kituose ir mes norim tą kitą pridaužti, nes jisai toks baisus ir taip pasąmoningai mums primena mūsų pačius, kokie mes baisus esame. Bet saiga kažkaip mes sutrinkam ir pasimetam, nes tą akimirką mus priėmė, nepritrenkė, neužmušė, neatstumė, nepaniekino, neprakeikė, bet priėmė. Mes sakom, o aš noriu šitą bendrystę turėti savim, Jėzu, aš noriu būti su tavim, aš priklausau tau. Ir tai yra bažnyčia. Kai susirenka vienas, antras, trečias, krūvelė žmonių, kurie tai patyrė. Ir jie gali būti nuoširdesni, atviresni, lengviau pripažinti savo klaidą, nuodėmę, nebe tokie gynybiški, nebe tokie užsidengę, nebe tokie baukštus, bet kokio judesio kritikos ar žodžio. Tai bendruomenė, kai žmonės pradė suvokti, o, Jėzus man plovė kojas, tai galbūt ir aš turėčiau kažkam plaut kojas. Tai galbūt, kai pamatau kito kažkokį purvą netobulumą, aš turėčiau būti šiek tiek jautresnis, švelnesnis. Nepamiršk, kad yra Dievas, kuris gali tą žmogą valyti, nuplauti ir pakeisti. Jėzus įsako bažnyčiai, jei patyrėjai mano meilę, jei patyrėjai Dievo prisilietimą savo gyvenimą, multiplikuok, duok taip tą patį dalyką kitiems žmonėms. Kaip Dievas tavim elgiasi, taip tu elgiasi su kitais. Timas Kelleris yra gerai pastebėjęs, man atrodo, aš išskaidrė turiu apie tai. Tokius du dalykus. Apie krikščionišką tarnystę. Plaunant kojas, tas pavyzdys labai gražiai atskleidžia. Tai, kad meilė apvalo. Kojų plovimo kontekstas labai gražiai tai atskleidžia. Kad meilė apvalo. Tai priešybė tolerancijai. Nes tolerancija nieko neplauna. Tolerancija toleruoja purvą, sužeidimus, infekcijas, nešvarą kito gyvenime. Bet meilė niekada to nedaro. Kažkas yra gerai pasakęs, kai aš matau kitą žmogų ir nesijaudin dėl jo, kad kažką reikėtų pakeisti ir jo gyvenimas blogas, aš suprantu, kad aš to žmogaus nemyliu. Nes kuo labiau myliu, tuo mažiau tolerantiškas esu kažkam blogiu jo gyvenime. Nes jeigu aš myliu tą žmogą, aš sakau, kas nutiko, kas čia dedasi, kaip galima pakeisti. Įsivaizduokim, tą patį purvą apiplovimą. Jūs turite vaiką ir jis grįžta iš mokyklos, jis purvinas, apsiskūręs, apdriskęs, pradvokęs kažkas, atsitikęs, toks atrodytų, kad jis būtų per kokį kombainą, kombaino suvalgytas purvo kombaino ir išlipęs kažkaip tai gyvas. Sakysit, nieko tokio, čia jo pasirinkimas. Aš toleruoju, aš duodu laisvę, paleidžiu, kaip ten sako psichologai. Paleidžiu. Duodu laisvę klysti. Stupid, joks tėvas taip nedarytų. Nonsensas. Mama pamačiusi vaizdą, tėvai gal dar biškį greičiau kvapą atgautų, bet mama ten gali būti dar eitų į spintelę, kokio validolio suvalgyti ar kažką išgerti. Ir taip toliau, bet ten pultų, kas buvo, kas yra... plėštų rūbų žiūrėtų ir nėra sužeidimų, nes jai baisiai rūpi tas žmogus. Ir kai einam gatvėj, pamatom tokį žmogų patvoriai gulintį, tokį pat purviną, arba dar baisesnį 10 kartų, mes sakom, pats atėjai savo kojo. Vieną mes mylim, o kitam esam tolerantiški, esam indiferentiški, mums kitas nerūpi.
Jėzus moko pamoką, kad meilė visą laiką jai rūpi. Ir kartais meilė atrodo kaip pikta meilė, nes jis pikta yra. Meilė pyksta. Jis sako, tai negerai, tai blogai, taip negali būti. Bet tolerancija sako, o, aš toleruoju, viskas gerai. O tavo pasirinkimas. Visiška priešybė. Jėzus sako, jei jūs mylėsite, aš myliu jūs, bet aš noriu, kad apsivalytumėt. Jeigu neapsivalysit, blogis jūs sunaikins. Judo pavyzdys. Bet jeigu jūs leisite, aš plausiu jums kojas, aš valysiu jūsų žaizdas, aš paliesiu tai, kas skausminga, tam, kad tai išgydyčiau. Aš sieksiu pokyčių. Aš noriu švaros, aš noriu pasikeitimo. Aš noriu, kad širdis mano paliesta būtų kitokia, negu buvo prieš tai. Pagalvot mintį. Meilė valo, meilė aktyvi. Meilė neindiferentiška, užrėtusi akis, galvoja apie kažkokius kosminius dalykus. Ne, meilė labai praktiška. Meilė mus gali atvesti iki pykčio. Taigi krikščioniška tarnystė aktyvus veiksmas pakeisti, apvalyti, atnešti pokytį, o ne tik tai paliesti ir sakyti, nu, kaip bus, tai bus tavo gyvenime, nieko tokio. Ne visai. Arba visai priešingai. Antras dalykas, kaip sako Timas Kelleris, meilė nėra romantiška. Meilė plauna kojas. Ir tai nėra romantinis dalykas. Ne tik seksualinė prasme romantinis. Bet, žinot, mes kartais mus kažkurie dalykai, mes turim tokį alkį, nuodėmės pagimdytą alkį, kai mes kažko geidžiame, trokštame. Nebūtinai seksualinė prasme. Bet, pavyzdžiui, matom kitą žmogų, matom kažkokią asmenybę ir galvom, o, kaip aš norėčiau atrodyti toks, kaip aš norėčiau būti toks. Kaip man faina, kaip pasako, kad aš esu vat kaip tas. Aš labai norėčiau, man tas įvaizdis labai patinka. Man patinka to žmogaus sėkmė. Man labai patinka to žmogaus charakteris, charizma, dovana ir taip toliau. Ir tada mes kartais krikščionybėj tai darom, kad mes tarnaujam kitiems, tarnaujam tiems, arba tada ir taip tarnaujame, kas mums sukelia labai gerus jausmus. Nes tarnavimas man padeda išsipildyti, man padeda gerai jaustis, man padeda jaustis svarbiam. Reikšmingam, reikalingam. Aš tarnauju tiems, kurie man patrauklus. Ir toje erdvė ir plotmėje, kuri man patinka labai. Sako, duokit jam patarnaut, kad jis kažkaip pasijaustų reikalingas. Kad tarnystės prigimtis visai kitokia. Krikščioniška tarnystė plauna kojas. Tai, kas nėra patrauklu. Krikščioniška tarnystė nesifokusuoja tai, kas patrauklu, tai, kas seksualu, sakytumėm, šitam laikmetį. Į tai, kas sukelia mus tokį, kiti sakytų žmonės. Ne? Tai nesukelia jokių gerų jausmų. Krikščioniška tarnystė net neprivalo tau sukelti gerų jausmų. Tau neturi sukelti išsipildymo jausmo, kad tu išpildai save, tu realizuoji save, save aktualizuoji tarnaudamas. Tai davimas, o ne gavimas. Krikščioniška tarnystė davimas, o ne gavimas. Nes kas plauna kitam kojas, kas plaudo kitam kojas, nesakydavo, štai aš liku tokį šventą ritualą. Bergas žinodavo, come on, vėl reikės klauptis, vėl tiem žmonėm mazgot kojas, vėl ištrint kažkuris dalykus, pašveis kažką, nuplaut ir taip toliau. Ir tai toksai varginantis darbas. Padirbai, biškį palisėti reikia. Kai mes pradedame tarnauti krikščioniškai, taip kaip Kristus mus pašaukė, mes nustojame naudoti žmonės, kuriems tarnaujame. Išnaudoti žmonės. Kad jie sukeltų mums gerus jausmus, paglosytų mūsų savimyliai, savirealizacijai ir taip toliau. Žiūrėkite, Jėzus sako, auksiniai savo taisykliai, kaip norite, kad žmonės jums taip darytų, jūs taip darykite. Ir čia labai svarbus momentas. Ar tu nori būti mylimas? Ar tu nori būti mylima? Priimtas ar priimta? Kai esi nepatrauklus? Kai esi kvailas, kai darai klaidas, kai esi nesėkmingas?
kai esi padaręs baisių klaidų, kurių tu pats savo negali dovanoti. Ar nori, kad kažkas ateitų ir sakytų, aš tave myliu ir tau tarnauju. Ir net sunku patikėti, kad tai įmanoma. Kas patyrė Kristaus meilę, žino, o tai įmanoma, bet taip aš noriu, kad taip žmonės su manimi elgtųsi. Jėzus sako, šitaip elgis su kitais žmonėm, kurie purvini, dulkini, kurie skleidžia, nesukelia tau gero jausmo. Tai krikščioniškos tarnystės standartas. Tarnavimas ne savo malonumui, bet kito žmogaus labui. Visiškai nepataikaujant savo, o siekiant tam žmogui naudos. Ir galim pasakyti, kaip sekasi, broliai, sesės, tarnauti krikščioniškai. Sakysi, man neblogai, aš jau taip pažengęs jaučiuosi, taip rašyčiau savo 9 iš 10. O, fainai. Bet aš manau, jeigu mes nuoširdus sakysim, viešpatie Dieve, pasigailėk manęs. Viešpatie Dieve, pasigailėk manęs, kas taip gali mylėti. Ir Evangelija sako, niekas taip negali mylėti, tik tai Jėzus taip myli. Tik Jėzus ateina į mūsų gyvenimą, tą juodžiausią akimirką, tą depresijos valandą, tą momentą, kai tu nusivili viskuo, ypatingai savim nusivili ir sakai, ai, tu savo, ne tik jie blogi, bet aš baisus žmogus esu. Ir Jėzus ateina per savo žodį, ateina per Evangeliją ir sako, aš tave myliu, aš planu tau kojas, aš noriu tave pakeisti. Mums reikia Jėzus meilės. Jėzus mus taip pamilo, parodė mums meilę kažkada, jeigu mes esam krikščionis ir tapom krikščionimis anksčiau. Jėzus tebe myli mus dabar. Kažkas galbūt iš čia esančių niekad nepatyrė tokio Kristaus meilės, sakytumėm, galbūt besąlygiškumo. Bet Jėzus mus myli ir nori mus keisti. Jis nori mums tarnauti. Jis nieko nepaima iš mūsų. Jis tik duoda. Bet jis nori nuplauti, jis nori pakeisti, jis nori pokyčio. 4 pamokos mums. Tai pirmas dalykas. Mes negalim būti paviršutiniški ir manyti, kad viskas su manim gerai. Aš turiu būti apvalytas. Evangelija sako, kad tai nėra tik tai su kažkais ypatingais žmonėm. Su ypatingai prasižengusiais žmonėm. Kiekvienam iš mūsų mes turim išmokti Evangelijos pamoką, kad didžiausias nusidėlis, kurį tu sutikai žemėje, esi tu pats. Tu esi didžiausias nusidėlis. Ne filosofuok apie Hitlerį, apie Putiną, ar apie Judą Iskarijotą. Tu didžiausias nusidėlis. Aš esu didžiausias nusidėlis. Ir čia negalim būti paviršutiniški. Judo pavyzdys mus įspėja. Viešpatie Jėzau, numazgok mano širdį. Viešpatie Jėzau, nuplauk mane. Antras dalykas, Jėzus sako, išmokit pamoką, pagaukit mintį, ką nori pasakyti. Ne tik individualiai suvartok tą dalyką, bet jei patyriai, plaukit jiem kojas. Reiškia, tame pačiame santykiai, priėmimo, meilės ir siekio pakeisti, nusižeminusio siekio pakeisti kitų žmonių gyvenimus. Gerąją prasme, tarnauti jiems. Padrasinti juos, įkvėpti, nukreipti nuo klaidos. Tarnystė yra mūsų kelias. Jei aš esu krikščionis, aš esu pašauktas, tokiu būdu tarnauti kitiems žmonėm. Tarnauti, ką bedaryčiau, aš plaunu kojas kitiems žmonėm. Meilė nėra tolerantiška, indiferentiška, abejinga. Meilė kaip tik įsitraukianti, siekianti pakeitimo. Kai mums kažkas rūpi, mes norim pasikeitimo. Mūsų kultūra sako priešingai. Mums sakoma, duok erdvę, laisvę, leisk lysti. Kažkas keistas pasakė, leisk lysti. Tarsi tu kažkas paklausė, ar galiu Ramūnai leisti tavęs galiu paprašyti vieno prašymą. Kokio? Leisk man suklysti. Kodėl tu čia klausi mane, leisk lysti? Tai tokia keistas pasakymas. Bet jeigu mes mylim, jeigu kažkas mums rūpi, mes nenorim, kad tie žmonės murkdytųsi klaidose, infekcijose, bėdose. Meilė siekia perkeitimo. Meilė siekia pasikeitimo. Meilė labai jaudinasi, meilė išgyvena. Meilė naktim nemiega. Meilė ieško žodžių tinkamų, kaip pasakyti. Meilė ieško kaip santykį sukurti, išlaikyti, atstatyti. Meilė labai aktyvi. Ir galiausiai meilė tarnauja.
nedespotiškas uzurpavimas, galvojimas apie save, apie savo įvaizdį, bet nuolankus tarnavimas, nusižeminęs tarnavimas, diskretiškas santykis su tuo žmogum, kuriam tarnauji, nesiekiant jį kažkaip taip paveršti savo, bet tarnauti, duoti ir siekti jo augimo. Pakilki maldai. Dangiškas įstėvė, dėkojam už tavo malonę, šloviname tave ir prašome Dieve, kad tavo žodis, kurį mes šiandien skaitėme, ruoždamėsi, laukdami Kristau Velykų, tavo didžiausios šventės, nukryžiavimo, atperkančio, išganingo kryžiaus triumfo, kad mes leistume, jog Evangelijos žodis šiandien plautų mūsų širdis. Apvalyk mūsų širdis, Viešpatie Jėzau, mūsų sąžinę, mūsų minčių pasaulį, prisilies prie mūsų. Tavo žodis tai daro. Jis ateina ir teisė mūsų mintis, smerkia, kažką išteisina, kažką apšviečia ir sako, tai turi būti pakeista, tai turi būti, už tai turi būti atgailauta. Tad apvalyk mūsų, Viešpatie, kad artėjant prisikėlimo šventėj mes kartu švestume tavo prisikėlimą ir džiaugtumės Kristaus ryškėjimu mumyse. Dieve, meldžiu prisilies prie kiekvieno čia esančio žmogaus, parodyk savo meilę tiems, kurie galbūt tai to nepatyrė niekada gyvenime ir nesuprato. Arba galbūt nesuvokė, kas tai vyko. Meldžiu atgyvink savo meilę tiems, kurie daug metų tau gyvena ir tau tarnauja. Padaryk mūsų Viešpatie mylinčią, aktyvę, kojas plaunančią, nusižeminusią bendruomenę, Dieve, kuri tarnautų Panevėžio mieste pagal tavo valią. Amen.